Kaune vakarinę dailės mokyklą lankiau. Paskui universitetą studijavau. Paskui kažkaip netyčia pradėjau užsiiminėti. Ir atsirado taip kažkaip netyčia. Jau daug metų. Neprisimenu. 30. Čia, sakysim, tikriausiai piešinys tai būtų gotika. Gotika, bet glazūruotas. Tai aš taip sprendžiu, kad turėtų būti tokia va glazūra žalsavano. Turėtų būti 15 amžiaus pabaiga, jeigu ne 16, gal ir net 16 amžiaus. Bet piešinys tai gotikinis iš principo yra, nu, kaip sakant. Nu, galėčiau, žinoma, daryti visiškai identiškai. Bet aš, nu ką, man dabar reikėtų ieškoti kokios, reiškia, liepos kulbės, nusenusi lygint, pasidaryti lentelę. Paskui, reiškia, čia šičia, aš šitą dariau. Nu, aš neturėjau liepos kulbės, aš pas mane gipso gabalas mėtėsi, molį žavint. Paėmiau, pažiūrėjau, kad čia panašių gabaritų, reiškia, paėmiau ir iš karto pradėjau režyti negatyvą. Čia matai, kolytė, čia ne žiestinė buvo. Šiaip tai būna žiestinė, o čia, man atrodo, čia nesimato, kad būtų žiestinė koja. Čia buvo šiaip kažkokia, nors čia taip nudužus, bet nesimato, kad čia būtų žiestinė koja. Matot, tam forma buvo uždėta. Ir čia, matyt, buvo kažkoks medinis rėmelis aplinkui, spaudė, išlindo už formos kraštelių. Ar ten kažkokį pavyzdys kažkoks būna, ar dar kažkas, ar orientuojasi kažką tokios, ar duoda laisvai daryti, bet maždaug, kad tiktų tam plotui. Taip ir darai, nes, aiškia, tas priklauso nuo to, kad ar ten yra išlykę, nėra išlykę. Jeigu nėra išlykę, tai, nu, gali paprasčiausiai orientuotis į tą stilistiką, kad toj stilistikoje nesipjautų, reiškia, kad ten tie tavo kokliai, reiškia, nu, būtų taip, ateitų žmogus ir pagalvotų, kad čia buvo. Prisitaikai tą erdvę ir, reiškia, nesipjauna, tai gali būti ir toks laisva tema, sakysim, bet prisilaikant, nu, tos stilistikos kažkokios. O nebūtinai kopija, arba jeigu jau yra išlykę kažkas, tai tada būtinai turi jau netgi reikalavimą, man atrodo, yra kultūros paveldo, kad jau būtų atrestauruojama tas, kas, arba, reiškia, kas išliko, kad, reiškia, o, nu, aš nieko neskaičiau, nesirašiau. Nu, gi vis tiek mokaisi mokyklai, universitete, reiškia, apie barokas, renesansas, gotiką. Gali būti, ir žmonės turi standartinius kažkokius paučia, pagal kažkokią standartinę ir jie varo. Vienai nori, žmonės nori pigiau ir pigiai ir greitai. O jeigu darai, kaip sako, norint gerai ir kad būtų, kad daiktas žiūrėtų, jis neišėna pigiai ir greitai. Būtų masą mažiausiai, dar gal ir ilgiau kartais, kaip sekasi kartais. Sekai, bet dirbant atsiranda patirtis, kartais, reiškia, kartais reikia perdėkti, kartais kokliukas būna susiburbuliavęs, pavalai burbuliuką ir dar perdėkti, nu, žodžiu. Tokią prasą nutraukėlę atnešė davę, nu, o paskui man tos pečių gabaritus visus davė, reiškia, architektas, bet tenai viskas buvo tokiam plokštui, dideliam plokštumom, ten praktiškai neleido tai didelėm plokštumom daryti, aš visą tą, paskui jo, tą perdariau, formą išlaikiau tą maždaug, aukštis plotis, reiškia, formą pečius, bet paskui perdariau į koklius ir koklius pasiau fantazavau, kokie ten turėtų būti.
Vis tiek yra, reiškia, lygia duris, du aukščiai, langų aukščiai, reiškia, paskaičiuot galima pagal tai. Ir gabaritas net apiečias, kokie jis buvo. Viską darom, kai reikia nuo švilpuko iki pečios.